Įsitaisykite patogiai. Galite atsigulti ant nugaros. Delnais uždengti užmerktas akis, po alkūnėmis pasidėti pagalvių arba atremti jas į sieną. Arba galite atsisėsti prie stalo, pasidėti tiek pagalvių po alkūnėmis, kad alkūnės būtų pečių lygyje, uždengti užmerktas akis rankomis ir atsisėsti patogiai, kojų pėdos ant žemės. Stebėkite savo kvėpavimą, kaip jis kyla ir leidžiasi jums įkvepiant ir iškvepiant. Nuo kojų pirštelių iki viršugalvio. Stebėkim, kaip oras vaikšto kūnu. Gilus ir tolygus kvėpavimas. Kiekvieną kartą iškvepiant sąmoningai atpalaiduokite akis. Leiskite joms įkristi giliai akidobes ir ilsėtis. Atpalaiduokite pečius, kaklą, veidą. Atpalaiduokite kaktą. Su kiekvienu iškvėpimu sąmoningai atpalaiduodami akis, įtampą iš jų iškvėpkite lyg kokį pilką rūką. Gilus ir tolygus kvėpavimas. Snaigė, kuri nesutirpo. Iš dangaus, lėtai supdamasi, leidosi snaigė. Jau buvo pavasaris, iš žemės baigė išeiti pašalas ir snigo bene paskutinį kartą. Snaigės krito iš reto, buvo didelės ir gražios, o toji, apie kurią pasakoju, buvo pati didžiausia ir gražiausia. O, sukuždėjo ji, pažvelgusi apačion, kokia plati ir įdomi žemė. Debesyje buvo taip nyku, bet kasgi čia darosi, nustebo snaigė. Ji pamatė, kad jos baltosios seserys, vos prisilietusios prie žemės, bematant sutirpsta ir išnyksta, tarsi jų nė nebuvo. Tik toje vietoje, kur jos ištirpdavo, dar kiek patamsuodavo šlapia dėmelė, tačiau ir ji veikiai išdžiūdavo. Tai ir man lemta ištirpti, nustebo snaigė. Tai ir man lemta pranykti, bet aš nenoriu pranykti. Aš noriu pagyventi šioje gražioje žemėje, kurią tik dabar pamačiau. Už ką man likimas toksai žiaurus? Aimanuodama ir gražydama baltas rankeles, snaigė nenumaldamai artėjo prie žemės. Iš aukštai snaigė žvelgė debesis, kuris ją pagimdė. Ir susirūpinęs klausėsi jos gailaus verksmo. Na gerai, tarė debesis, kai snaigė jau kone lietė žemę. Tebūnie taip, kaip tu nori. Neištirpsi ir nepranyksi. Liksi tokia pat balta ir graži, kokia esi. Tik šiukštu, perspėjo jis snaigę. Daugiau nebeverk. Daugiau nebeišliesiu nė vienos ašaros, pažadėjo jam džiaugsmu nušvitusi snaigė. Ji prisilietė prie juodos pavasarinės žemės ir, o stebuklas, neištirpo. Balta ir daili atsistojo ant savo ilgų kojyčių, apsidairė, skambiai nusijuokė ir, kaukšėdama ledo batukais, guviai nudūmė pievomis tolyn. Tuo tarpu debesis nuskrido į rytus, liovėsi snigę, dangus prasiblaivė ir skaisčiai sutvisko saulė. Snaigių neliko nė padujų.
Visur stybo švari pavasarinė žolė, spindėjo auksinės pienių galvelės, šiureno jaunos smilgos. O į pievą atėjo karvė. Kiaurą žiemą pratunojus tvarte, ji viršte veržėsi lauk ir artėdama į pievą būbavo iš džiaugsmo. Staiga jį išvydo snaigę. Ką aš matau? Išplėtė karvė didelės akis. Snaigė? Ir kodėl ji netirpsta? Snaigė šelmiškai nusikvatojo, nors jai buvo mažumėlė baugu, juk dar niekad nebuvo mačiusi karvės. Sumykė karvė. Jei snaigė netirpsta, vadinasi lauke tikras speigas. O jei lauke tikras speigas, tai aš galiu gauti slogą. Tai tarusi karvė apsigrėžė ir nudūmė atgal į tamsų tvartą. Snaigė pašaipiai nusijuokė iš baugščios karvės ir patraukė toliau. Netrukus ji priėjo plentą. Daug dienų ir naktų ji tipeno tolyn palei plentą, bet jam kaip nebuvo galo, taip nebuvo. Tada snaigė įsikipo į pravažiuojančią motociklo sparną ir šitaip atkeliavo į miestą. Miesto skveruose ją pasitiko žydinčios gėlės, sulapoję medžiai. Žmonės vaikščiojo be apsiaustų, vienplaukiai, o vaikai laižė ledus vaflių taurelėse. Ilgai klajojusi gatvėmis, snaigė atkako į nedidelę aikštę. Čia vežimukuose miegojo kūdikiai, minė triratukų pedalus berniūkščiai, o balandžiai ramiai lesė pabertus trupinius. Snaigiai viskas buvo neregėta įdomu, tik spėk dairytis. Kokia laimė, kad debesis išgirdo mano raudą ir leido man nesutirpti, džiūgavo snaigė. Tik pamanyk, kokių įdomybių ir grožybių būčiau nepamačius. Snaigė, sušuko vienas balandis, broliukai, ateikite pasižiūrėti. Neištirpusi snaigė, stebėjosi atgužėję kiti balandžiai, o kokia graži. Paskui balandžius atbėgo vaikai, jie net pritupė iš nustebimo. Gal ji plasmasinė, kalbėjo jie, o gal stiklinė? Ne, nei stiklinė, nei plasmasinė, ji tikrų tikriausia, va, tuo jau ištirps. Snaigė gudriai šyptelėjo ir pakreipė galvelę. Jai patiko, kad visi jie stebisi, domisi, gėrisi, seka kiekvieną jos žingsnį. Ji pabėgėjo į rato vidurį, linksmai treptelėjo kojele, ištiesė liaunas rankeles ir pasileido šokti sūkuringą vėtros šokį. Net žemės nesiekė. Lyg balta gulbelė, lyg mažutė balerina. Jis siautė ir strikčiojo po plačią aikštę. O balandžiai, vaikai ir visi kiti praeiviai vijosi ją, negalėjo atsigrožėti ir garsiai aikčiojo. Tai grožis, tai puikumas, tikras gamtos stebuklas. Bet pamažu aikštę apgaubė vakaro tamsa ir visi, kas gyvas, išsiskirstė savo. Balandžiai sutupė po stogais, o visoje aikštėje snaigė liko viena. Ji taip pavargo, kad girdėjo, kaip trankiai daužosi jos maža balta širdelė. Kas, o ji labiausiai nusipelnė poilsio. Kurgi čia susiradus prieglobstį nakčiai? Netoliese raudonavo tulpių lysvė ir, ilgai negalvojusi, snaigė iššoko į didžiausio žiedo taurę. Čia buvo jauku, patogu, minkšta ir snaigė palaimingai išsitiesė. Ak, krūptelėjo tulpė, kokia tu šalta, aš visa drebu, tik pailsėsiu ir vėl iššoksiu lauk, pažadėjo snaigė. Na jau ne, ryžtingai pasipurtė tulpė, nieko gyvų neišturėsiu, sušaldysi mano piesteles ir galas, eik iš čia kuo greičiau. Ir ji taip krestelėjo savo taurę, kad snaigė nenorom turėjo išsiropšti lauk ir ieškotis prieglapščio kitur. Ji prigulė ant ilgo žolės lapo. Kasgi čia dabar, piestų stojos folė?
Aš dar tebeišilusi nuo saulės, o staiga toks ledinis šaltis. Kaip mat pagelsiu ir nuvysiu, eik šalin. Snaigė baugščiai nusliogė nuo žolės ir sviruodama iš nuovargio nukiūtino miesto gatvėmis. Visur tvyrojo naktis. Visur buvo tuščia ir nyku. Tik viskam abejingi gatvės žibintai skleidė melsvą, negyvą šviesą. Staiga snaigė pakreipė galvutę. Pro vieną langą sklido kūdikio verksmas. Prisiartinus prie lango, snaigė lengvai užšoko viršun ir pro plyšelį lindo į vidų. Lovoje sėdėjo berniukas ir verkdamas dairėsi po kambarį. Namie matyt visi kietai miegojo ir jo negirdėjo. Snaigė pagailo mažylio. Ji užšoko ant apkloto ir ėmė vartytis kūlio. Taip vikriai raičiojosi, kad vaikui bežiūrint išdžiūvo ašaros ir jis prajuko. Le, čiauškėjo berniukas, tiesdamas į snaigę šiltą rausvą delną. Snaigė užšoko ant jo ir berniukas glaudė snaigę prie skruostų, mėtė į cviedinuką, net lyžtelėjo liežuvio galu ir galop atsižaidęs užmigo. Nuvargusi snaigė taip pat užsnūdo, prisiglaudusi berniukui prie krūtinės, džiaugdamasi, kad pagaliau susirado prieglobstį. Ją išbudino kosulys. Vaikas kosėjo garsiai ir ilgai. Kol atsidarė kambario durys ir įėjo mama. Ji pridėjo delną vaikui prie kaktos. Kokia karšta kakta, susirūpino mama ir atsinešusi termometrą pamatavo berniukui temperatūrą. Gyvsidabrio stulpelis rodė 40 laipsnių. Mama puolė prie telefono ir iškvietė greitąją pagalbą. Netrukus į kambarį įžengė gydytojas. Plaučių uždegimas, tarė jis, apžiūrėjęs berniuką. Nesuprantu, kuris galėjo peršalti, kraipė galvą priblokšta mama. Kambaryje šilta, nepučia ir paguldžiau jį sveiką sveikutėlį. Teks vežti į ligoninę, jo būklė gana pavojinga, nusprendė gydytojas. Vaiką paguldė ant neštuvų ir išnešė į greitosios pagalbos mašiną. Lovelė liko tuščia. Snaigė išlindo iš po apkloto ir iššoko pro lango plyšį lauk. Jai skaudėjo širdį dėl berniuko, kurį nenorėdama susargdino. Kodėl? Klausė savęs snaigė. Aš visada visiems atnešu tik skausmą ir nelaimės. Kodėl? Priėjo nedidelį skverą ir atsisėdo ant žemės, šalia apvytusios nuo kaitros ramunės. Snaigė apsikabino jos kotelį ir iš akių jai pasipylė graudžios ašaros. Verkdamas staiga pajuto, jog tirpsta, jog virsta dideliu lietaus lašu. Tik dabar jis suprato, kodėl tuomet jai debesis pasakė: tik tai neverk. Ačiū tau, jau pranykdama jį išgirdo ramunės balsą. Tu mane palaistei, tu mane išgelbėjai. Giliai kvėpuojam. Pamažu rankas atitraukiam. Nuo akių akys lieka užmerktos. Leiskim akims priprasti prie naujo apšvietimo, lengvai sukiodami galvą nuo vieno peties prie kito. Leiskit šviesai atpalaiduoti užmerktas akis, veidą, skruostikaulius, kaktą. Giliai kvėpuojam. Ir pasukę galvą į vieną pusę prie vieno peties. Keletą kartų sumirksėsim ir užsimerksim. Ir vėl pasuksim galvą prie kito peties. Keletą kartų sumirksėsim ir užsimerksim. Giliai įkvėpę grįšim į taisyklingą galvos padėtį. Ir dar kartą gilus įkvėpimas. Iškvepiant, mirksėdami plaštakės sparneliais, atsimerkiam ir apsidairom aplink.
Pastebėkite spalvas esančias jūsų aplinkoje. Kaip jaučiasi akys, kaip atrodo formos.